Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis sausio 8 dieną, penktadienį, ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos avažinės. Neužilgo startuos bibliomūšis. Į Lietuvos rekordų knygą įrašytas naujas jonaviečių rekordas. Kaip su šalčiais kovoja Jonavos vairuotojai? Kaip turi būti sužymėti taksi automobiliai? Penktadienio pamokslas. Jonaviečiai kviečiami registruotis į bibliomūšių lygą. Jonaviečiai kviečiami registruotis ir susirungti bibliomūšyje, interaktyvioje protų mankštoje, kurioje dėl geriausiųjų titulo varžysis užsiregistravusios bibliotekų komandos iš visos Lietuvos. Bibliomūšiai vyks tiesioginės transliacijos būdu iš Lietuvos nacionalinės bibliotekos mini studijos. Registracija į bibliomūšius tęsis iki sausio 13-osios. 5 bibliomūšio etapai vyks kiekvieną trečiadienį, pradedant nuo sausio 20-os dienos 17:30. Pasibaigus visiems žaidimo etapams, 3 geriausios komandos bus apdovanotos knygų mugės Vilniuje metu. Nugalėtojų lauks pigu.lt ir knygyno tinklo Vaga įsteigti prizai. Dėl registracijos prašome rašyti elektroniniu paštu info@jonbiblioteka.lt arba skambinti telefonu 834-615-94. Pernai Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydos bibliotekos įgyvendinamo projekto Bibliotekos pažangai 2 iniciatyva bibliomūšis pritraukė beveik 150 komandų iš šalies bibliotekų. Šiemet tikimasi sulaukti bent 200 šalies bibliotekų komandų. Tad žaidime kviečiami dalyvauti visi entuziastai, vietos verslininkai, socialiniai partneriai, valdžios atstovai bei kiti. Į Lietuvos rekordų knygą įrašytas naujas rekordas – didžiausio pagaminto nealkoholinio kokteilio. Miesto šventės metu Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjunga Jonavos skyrius siekia didžiausio nealkoholinio kokteilio rekordo Lietuvoje. Šiandien dienai šis naujas rekordas jau įtrauktas į Lietuvos rekordų knygą. Didžiausias kokteilis – 96 litrai, pagamintas Jonavos 265 metų įkūrimo proga Ramybės skvere 2015 metais rugpjūčio 8 dieną. Kokteiliui pagaminti skaidriame akvariume panaudota 36 litrai vaisinės arbatos, po 18 litrų apelsinų ir serbentų sulčių, 11 litrų mineralinio vandens, 3 kg cukraus ir po 36 vienetus apelsinų, cinamono lazdelių, kivių obolių, vėsintas sausų ledu. Kokteiliu buvo vaišinami visi norintys miesto šventės svečiai. Iš rekordus registruojančios agentūros Faktum diploma, liudijantį apie tai, jog rekordas įtrauktas į Lietuvos rekordų knygą, jonaviečiai gavo sausio 6 dieną. Kviečiame prisiminti, kaip vyko nealkoholinio kokteilio gamybos procesas.
su šalčiais kovoja Jonavos vairuotojai, kokias priemonės naudoja, apie tai parengtame reportaže. Populiaru sakyti, kad kelininkus žiema užklupo netikėtai, bet retkarčiais šis posakis tinka ir vairuotojams, kurie tinkamai nepasirūpino savo automobiliu prieš artėjančius šalčius. Kai Lietuvą kausto 20 ir daugiau laipsnių šaltis, sulaukime įvairių specialistų patarimų, kaip užvesti automobilį žiemą. Specialistai negailėdami dalina patarimus į kairę ir į dešinę, o mums pasidarė smalsu, kokiomis automobilio priežiūros reikmėmis apsirūpino jonaviečiai. Prekė numeris vienas šiuo metu yra akumuliatorius, ta prasme, nes bet kokiu atveju šalčiai yra šiuo metu dideli, ypatingai naktį. Ir jau tas akumuliatorių pirkimo bumas įvyko jau prieš keletą mėnesių, kai buvo paspaudęs ten rudenį iš toks menkas šaltukas. Nakties metu tai tie pirmieji pirkimai įvyko jau tuomet, kai žmonės keitėsi savo automobilius akumuliatorius, kurie jau buvo, sakykime, jau ant ribos ir va, truputėlį minusiuko buvo ir tada jau pirma banga pasikeitė. Tai dabar tie akumuliatoriai, kurie vis dar buvo kažkiek tai ištvermės turėjo savyje, bet jau, sakykime, prieš šitą žiemos speigą net laikė, tai prekių, ta prasme, akumuliatoriai šiuo metu perkami masiškai. Sėkmingam automobilio užvedimui reikalingas ne tik geras akumuliatorius. Jonavos vairuotojai taip pat skuba įsigyti pakaitinimo žvakių bei tepalų. Šitas žiemos šaltis jisai atskleidžia daug niuansų, kur, sakykime, galbūt vairuotojai neįvertino arba nepasiruošė, kaip turėtų pasiruošti, sakykime, žiemai. Tai tada jau atsiranda jau, sakykime, problemų ir su užvedimu ne tik, jeigu ir akumuliatorius yra geras, bet tada jau pakaitimo žvakių dizeliniam varikliam, tada įtaka yra labai didelė, galų gale ar tepalų, patys tepalai yra supilti kokybiški automobilį, ar galų gale jie yra laiku pakeisti, nes, sakykime, tepalas irgi vaidina didelę reikšmę užkuriant automobilį, taip pat jau elektrinės dalies stovis, tada taip pat labai įtakos turi didelės, kaip starteris funkcionuoja, kaip generatorius funkcionuoja. Tai, sakykime, viskas susideda vieną krūvą ir tada pas vienus vieni gedimai, pas kitus kiti gedimai, bet kaip bebūtų, sakykime, to prekė vis dėlto yra akumuliatorius. Kęstutis Macionis nesutinka vairuotojų vadinti apsileidusiais, kurie iš anksto nepasirūpino automobilio paruošimu žiemai. Vienareikšmiškai, kad, sakykime, dabar servisuose lankosi tik tai apsileidę vairuotojai, irgi tikrai negalima sakyti, nes šalčiai yra tikrai dideli ir tikrai kitą kartą ir tvarkingi automobiliai, sakykime, yra nukoronuojami prieš tokį šaltį. Tai tikrai visokių situacijų pasitaiko ir kitą kartą būna ypatingai, nu, kad ir tvarkingas automobilis, bet toks šaltis jau, sakykime, jau jį išveda iš kontrolės, kad ir jau tvarkingus agregatus ir tada automobilis negali įsikurti. Taip, kad visokių yra klientų, kurie ir pasiruošę žiemai taip pat turi sunkumų ir problemų, nes automobilis automobiliui nelygus, yra ir senesnis transportas, kur gali būti visi mazgai ir akumuliatoriai ir taip toliau, viskas yra sužiūrėta, tiesiog pats automobilio variklis jau yra ištarnavęs nemažą laiką ir galbūt jo jau pačio kompresijos neužtenka, sakykime, užkurta automobilį. Taip kad įvairių situacijų yra, bet kokiu atveju matom, kad ir patariam geriau, kad jeigu jau ta kankina automobilį ir jau nesugeba jo užkurti, tai geriau tada ir palikti ir laukti, kol jau atšils ir temperatūra bus geresnė, sakykime, palankesnė automobiliui. Žiema tarp top prekių karaliauja ir žiemos kosmetika. Šita kosmetika yra aktuali visada žiemos metu, nepaisant kokia yra lauko temperatūra ir, kaip jau ir toks didelis šaltis, tai gali ir tokios priemonės nepadėti, bet visumoje labai paklausios, žinoma, langų skystis, ta prasme, irgi jisai parsiduoda labai, labai stipriai ir intensyviai. Tai visa ta žiemos kosmetika, kaip yra labai toks pavyzdys, sakykime, kaip mes turėjom, kokią oro temperatūrą turėjom ir kokį klimatą turėjom prieš, tarkim, šventes didžiasias, prieš kalėdas, ar ne, kaip iš esmės beveik lijo ir servizai dirbo, taip, sakykime, lengvų krūvių. Ir praktiškai buvo tik tai galbūt langų skystis perkamas didžiausia prekė, ar ne, tai dabar, sakykime, tai pasikeitė visai kitą pusę ir tikrai manau, kad visi autoservizai dirba įsijuose. Tai servisams džiaugsmas šoktelį apyvartą? Taip, tai tikrai skūstis negalim darbo apimtim, žinoma, žmonės, kaip pasakyt, atiduoda daug jėgų ir visą kitą, bet iš kitos pusės jau yra geriau negu
visai nebūtų darbo, jeigu būtų žiema plus 5, tai ta prasme, mums kaip servizam tai yra nepalanki temperatūra. Galų gale, kaip darbuotojam ir kaip įmoniai, ta prasme, yra svarbu uždarbis, atlyginimai ir taip toliau, tai viskas nuo to priklauso, ypatingai po švenčių. Kol dar spaudžia šaltukas, linkime vairuotojams, kad automobilis ryte užsivestų. Bet jeigu jau atsitiko taip, kad automobilis neužsikūrė, tuomet linkime gero kelio viešuoju transportu. Turto skyrius informuoja dėl lengvųjų taksi automobilių apipavidalinimo. Nuo šių metų įsigaliojo nauji reikalavimai lengvųjų automobilių taksi apipavidalinimui. Pagrindinės naujovės – lengvojo automobilio taksi atpažinimo ženklinimo juostoje turi būti įkomponuojamas vežėjo pavadinimas ir logotipas ar vežėjo ženklas. Taksi leidimo numeris – ant lengvojo automobilio taksi galinių durelių stiklų iš vidinės pusės įkomponuojama iš skaidrios ir lankščios plėvelės pagaminta informacinė lentelė, kurioje skelbiama informacija apie taksi paslaugų tarifus. Daugiau informacijos apie reikalavimus lengvųjų automobilių taksi apipavidalinimui galite kreiptis į Jonavos rajono savivaldybės administracijos turto skyrių. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku. Gerbėjai žiūrovai, mėlyje televizijos žiūrovai, ateinantis sekmadienis jau bus sekmadienis po trijų karalių, o tai reiškia, kad švesime Kristaus krikšto iškilime. Labai įdomus toks šuolis laike, yra čia pat šventėm Kristaus gimimą ir štai švenčiame Kristaus krikštą, tai yra mažiausiai šuolis laike kokie 30 metų, gal net daugiau, jeigu taip žiūrėt chronologinė tvarka. Kodėl dabar? Bet jeigu taip pasižiūrėtume senovės krikščionų rašytojų autorių raštus ir taip pat bažnyčios poziciją, taip pat pačią liturgiją, tai kai švenčiam tris karalius, tai kalbam iš tikrųjų apie tokį trejopą Dievo apsireiškimą. Ir įdomybė yra ta, kad net ir kalbant apie tris karalius taip pat, arba trijų išminčių šventę, ji taipogi vadinama apsireiškimo taip pat šventė. Ne tik, kad lietuviškai mes labiau pripratę esam trys karaliai, šiaip epifanija. Ką tas reiškia? Tai reiškia, kad Dievas pats save parodo viešai, parodo žmonėms, parodo Dievo tautai, leidžia save atpažinti ir todėl kalbam apie toks labai įdomius momentus. Netgi trečiasis momentas, tai pasakysiu, koks yra pirmasis, tai yra, kad iš tikrųjų viešpats gimsta ir atėjo išminčiai jį atpažįsta. Antrasis momentas, minime Kristaus krikštą ir trečiasis momentas yra vandens pavertimas vynu Kanos vestuvių metu Marijai prašant. Dabar kodėl? Labai įdomu. Todėl, kad tai viešas pasirodymas. Pasirodymas yra su atpažinimu, kad štai Jėzus Kristus yra ypatingas asmuo, ypatingas Dievo apsireiškimas, kuris leidžiasi atpažįstamas, bet leidžiasi atpažįstamas žmonių ir tam tikrose gyvenimiškose situacijose. Ir tas atpažinimas mus įveda į Dievo paslaptį. Ir jeigu mes žvelgtume taip pat į savaitės bėgyje šventų mišių metų skaitamus skaitinius, taipogi pamatytume tą Evangeliją skaitant, kad dar daugiau to apsireiškimo momentų mes sutinkame Evangelijose, tai yra kaip ir senelis Simeonas ir pranašė Ona atpažįsta viešpatį Jėzų. Taigi daug tokių momentų, kai atpažįstam apie duonos padauginimą kalbama taip pat, kai Jėzus atpažįstamas tikrai kaip tikras Dievas, kuris pakeičia žmogaus būti, bet dabar kuo įdomus yra Kristaus krikšto momentas, ypatingas momentas, kadangi visa trejybė tame dalyvauja. Įbrenda Jėzus į Jordano upę, prašo Joną krikštoje pakrikštyti ir tuo metu nusileidžia šventoji dvasia, kuri iš tikrųjų parodo, kad šitas yra tikrai švenčiausios trejybės asmuo, Dievo sūnus, tikrai yra vienybė su Tėvu ir su šventaja dvasia ir skaitome, kad net girdis iš dangaus balsas, tu, mano mylimasis sūnus, tavimi aš gėriuosi. Tai yra, kad toks paradoksalus galbūt šnekėjimas, gėriuosi tuo, kuris atėjo visiškai save atiduoti iki sunaikinimo ir vis dėlto tavimi aš gėriuosi. Taigi visa švenčiausiai trejybė būtent Jėzaus asmenyje per Kristaus krikštą pilnai save apreiškia ir leidžia kitiems tai patirti ir Jonui krikštytui ir šalia esantiems žmonėms. Jo labiau, kad žmonės su lūkesčiu laukia, kur tas išganytojas, kur tas mesijas. Taigi štai aiškus atsakymas, mesijas, išganytojas yra Jėzus Kristus. Na ir kas įvyksta iš tikrųjų žmonių gyvenime, kaip apaštalas
Petras apaštalų darbuose jo kalba užrašyta yra, sako, iš tiesų aš dabar suprantu, jog Dievas nėra žmonėms šališkas. Jam brangus, kiek bet kurios tautos žmogus, kuris jo bijo ir teisingai gyvena. Tai štai, Jėzus atėjo tam, kad būtų kartu su mumis, kad paliestų kiekvieną mūsų gyvenimą. Mums labai svarbu prašyti malonės, tokios labai paprastos ir aiškios, kokie turėjo Jonas Krikštytojas, kokie turėjo gavo kiti šalia esantys žmonės. Dieve, duok malonę atpažinti tave savo širdyje, savo prote atpažinti, kad tikrai aš suprasčiau savo gyvenimą, priimčiau ne teoriškai, ne kažkaip tai intelektualiai, bet visų savimi. Jėzus Kristus yra viešpas, mano išganytojas, kuris tikrai atsako į mano giliausius lūkesčius, į mano visą gyvenimą jis atsako, jis išsprendžia mano problemą, pilnai išsprendžia. Ir tada kas gali kilti ir turi kilti ir kils mūsų širdį, kylant gilesniam pažinimui, dėkingumas. Dieve, dėkuoju tau, kad ateini į mano gyvenimą. Ir kilus dėkingumui, tada jau galima kalbėti apie šilumą vidinę, tiesiog apie meilės patirtį, ne, apie meilės patirtį, o kai meilės patirtis atsiranda, mes tada jau galim kalbėti apie kitą labai svarbų dalyką. Kaip apaštalas Jonasgi sako, ką sako, meilė ne tai, kad mes pamilome, bet kad Dievas mus pamilo. Tai štai turėdami meilės patirtį, mes jau galim atsiverti tai meilį ir patys tapti mylinčiais. Įsivaizduojat, jeigu aš jaučiuosi mylimas, jeigu aš priimu tą meilę, iš tikrųjų, aš tada jaučiuosi mylimas, tada galiu ir pasaulį matyti kaip tikrai gražesnį, gražų iš tikrųjų pasaulį, kuriame aš galiu pats skleistis kaip mylintis žmogus, nes esu mylimas. Aš gal moteris labiau galėtų papasakoti, ne, kaip jaučiasi mylima moteris, kuri tada nori dovanoti save, dovanoti šalia esantiems. Ir tas dovanojimas iš tikrųjų yra visų mūsų pašaukimas, nes Dievas tam ir atėjo į šį pasaulį, kad mes būtume jo pašventinti. Ir Jėzus įbrenda į tą vandenį, Jordano vandenį, tam, kad pašventintų krikšto vandenį. Kai tik prisiliečia prie mūsų krikšto vanduo, mes iš tikrųjų tampame būnančiais su Dievu, vienu trybė Dievu vienybėje, ir ta vienybė jau keičia visą mūsų būtį, mes galim tada būti tais mylinčiais žmonėmis, kurie pašaukti dalintis meilę. Tai štai tiesiog prašykime tos išminties, prašykime maldoj, kad augtume, kaip ir Jėzus, kad augo metais malonę Dievo akyse ir tikrai meilė skleistųsi visokiojopomis kryptimis mūsų gyvenime. Amen. Na, o toliau sinoptikų pranešimai apie savaitgalio orus. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus gražinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtina įvertinti savo finansinės galimybes. Šeštadienį ciklono centras judės per mūsų šalį, pasnigs beveik visoje šalyje, gausiau pietiniuose rajonuose. Dėl padidėjusio debesuotumo ir iš pietų atkeliaujančio šiltesnio oro šaltis atlėks. Naktį temperatūra beveik nekris, bus 10-15 šalčio. Dieną oras ir toliau šiltės, temperatūra svyruos tarp 1-5 laipsnių šalčio. Sekmadienis vėl numatoma sausesnis ir ramesnis. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus gražinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtina įvertinti savo finansinės galimybes. Šiandien tiek. Dėkoju Jums už dėmesį. Tariu viso geriausio ir iki pasimatymo pirmadienį. Gero savaitgalio.